Sveiki, Vilniau! Sveiki atvykę į vyriškumo mokyklą. Šiandien yra mano gimtadienis, bet tuo pačiu ir Lietuvos kariuomenės diena. Ir... Ir aš pats kariuomenėje praleidau 1,5 metų. Ten išmokau įvairiausių vyriškumo pamokų, įvairiausių gyveniškų pamokų. Ir daug pratybų esu dalyvavęs, bet vienose, kad ir nebesu kariuomenėje, aš vis dar dalyvauju. Tas pratybas man organizuoja mano močiutė. Ir jos vadinasi Babos mirtis 2023. Kiekvienais metais vis prasitęsia data. Nes mano babo ruošia smirčiai. Mes vis pasišnekam apie mirtį per pačias vėlines dabar. Lapkričio 1 dieną mirė jos geriausia draugė, Irena. Ir mes atvažiavom laidot jos, sėdim tai pašvajamo salėj. Aš ten toks jau susikaustęs, bet baba piktai žiūri tą Ireną. Sakau, kas yra, ko pyksti? Nu, bet šitai pasisek, a? Tokią dieną numerė, per pačias vėlines. Ai, geriau net nesuplanuosi. Kaip? Nu, visas miestas ant kapų suvažiuos. Ar tu, baba, galvoji, kad Irena gulėjo ant patalo ir plėšė gaspadinės kalendorių? Kad, nu, dar dienelė, 1000 žvakučių man... Ne, vėžys. Tiesiog, pam, nebėra. Ir blemba, vėl. Eilinis iki, pašarvajame, ateina kažkie nepažįstami žmonės, atsistoja prie karsto ir vienas. Bet tai kaip gražiai padažina, pašnikė. Jo, kaip gyva. Ką jis nusišti... Bet gerai padažė? Rimtai, pravotkė, šešėlė, Egipto žemės pabarstyta. Atrodo, kad Irena dažė ne morgą darbuotojo, o make-up by Victoria. Namų studija. Jo, mes važiavom ant kapų. Man su baba kapinėse sunku pasidarė praeit. Mes einam su baba taip per kapinę sudėtingai, kaip su mergina praeit pro... Žinot, tas Akropolį, juvelyrikos salėlės. Mes einam, atsilieka baba. Žiūriu, baba jau prie ankapio, jinai matuojas kažką. Nu, kaip babai tiktų. Nežinau, ūkį ten, žiūri ten. Marmuras labai, babai, labai. Kur einam irgi ten pro tokį kapą, ten daug plastikinių gėlių prikrauto, baba tokia, Lenkų kapas, niekada, va. Išduoda, negalima. Jo, važiavom pas senelį ant kapo, į Panevėžį važiuojam ir baba dūsa, visokia, kas yra, sakau, baba, nebedaug jau liko, sakau, iki Panevėžio, iki ko. Ne, dar porą metelį yra te, tiu. Sakau, gerai, baba, tai pašnekam apie laidotuvę, sakau, kokių tu nori? Oi, aš norėčiau tų senovinių. Sakau, kokių senovinių? Nu, kaip anksčiau būdo? O kaip? Butose. Gerai, sakau, o kokių, ką mes, pavyzdžiui, savo bute paskutinį kartą laidom? Nu, tai tavo prosenelį, va tavo kambarį. Realiai, va kur tavo lova, va ten ir karstas buvo. Oi, sakau, bet nėra, kad pas mus labai siaura laipnė, kaip ten su to karstu išsisuka? Oi, tai per langą su virviai kėlėm. Sakau, gerai, tai kaip prosenelis karste buvo, tai per balkoną, Kristoforai, kas per... Sakau, tai kas labiausiai patinka tą senosią laidotuvę? Sakau, tas eglišakių kvapas. Kalbai, nu kur, jau jinai neadekvati. Mat, kur mes pasiskaminam dažnai su ještinu, jai paskaminu, baba, kaip laikaisi, dar kvepuoju. Gerai, sakau. Bet jinai irgi, man kažką, vidurį nakties, niekad neskamina, vidurį nakties, skamina baba. Nu, Kristofor, aš toks, ką, kas, ar susitaikiai? Su kuo? Nu, ar susitaikė, su kuo, baba, aš su nieko nesupykau. Ar susitaikė, kad senberniu liksi visą gyvenimą? Ne. Irgi atsirado ponė iš auksinės santokos. Jie su seneliu gerai, jie pragyveno 5 metų čia. Santoko čia yra labai gražu, bet žinot, kokie paslaptys tų santykių? Visą laiką miegot atskiruose kambariuose. Visą laiką atskiruosi lovose, sodybą irgi atskiram gale miega, kur visą laiką pykstasi. Nes mano senelis buvo kurčias, viena ausim tik girdėjo ir tai tik su klausos aparatu, bet kaip jisai pats sakydo, nu man žinai labai patogu negrėt, kai baba nusišneka. Suprantu, nes jisai, pavyzdžiui, senelis į senatvę jau savo gyvenimo galo labai suvaikėjęs buvo. Kur atvažiuoja senelis su batais ant lovos, šokinėja, ten lėkštas į sieną daužo. Baba, Jėzų, kas daryti? Aš sakau, 24 valandus, bet jis tik tai.
kuris vieną kartą, kaip irgi buvęs karininkas, babai pasalą padarė. Baba ėjo mėgoti, senelis po lovą palindo, jau sėdo, čiupo už kojos, baba, greitoji, viskas. Važiuojam. Jėzau, jėzau, kur? Irgi atvažiavau, vienas labai geras prisiminimas, atvažiuoju, senelis guli lovoj su batais. Šalta. Baba pasimetų, žinau, šilčiau, sakau, šilta šalta žaidžiat? Mhm. Ko baba ieško? Dantų. Ir tokį, tik, jo, bet man labai patikdo, kaip spręsdo senelis konfliktus. Baba ant jo ten rėkė, ten tu, gyvulį, ten tualetą nuleidė senelis. Taip pistra atjungia klausos aparatą, viskas. Nebedalyvaujas į konfliktą. Jo, bet kai senelis pasimirė, baba tai pasikeitė labai. Jinai tapo kaupikė. Jinai dabar išeina su dviem aščiai šiukšlių, grįžta su trim ir dar stalinė lempa. Kur buvo senelio kambarys, ten dabar antikvariatas, bet tokių įdomių prieskonių, kvapų tokių, kur dabar ten visokios stalinės lempos, lydės, šuns guolis kažkoks. Ir sakau, kam čia reikia? Nu, pravers, Jankauskai, pravers. Gerai, pravers. Bet įdomiausia, kad jinai dabar pradėjo vok dalykus. Mes nuėjom su jie parduotuvė. Ir žinot, dabar apmokesinu tos vienkartinius maišelius. Mes ateinam į jos vagę. Mes ateinam, aš sakau, dėkis, ką nori, aš pranešiu, jinai plėšo tos mašlius, vieną po kito plėšo, iš šono atrodo, lyg mantas vis dar iš skribelės skepetaitės, tai plėštų. Ir krauna į maišą, ir krauna, sakau, baba, negalima vokti, tai tokia ramė, Brazauskas dar netiek privagė. Irgi tiesa. Jo, ir man įdomu, kur tie maišeliai, namuose niekur nėra, aš gau, o jeigu baba narkotikus pradavinėjo, ir deda baba žoliai tos mašlius. Bet jūs norėtumėt pas mano babą pirkt, nes jūs ateitumėt su čiriku, bet jūs nusipirktumėt pilną maišą, nes baba iš geros širdelės per daug įdėtų. Ateinat su geriausiu draugu, su šalė, ten sulyti, nu tai kur jau ateisit, nu ateikite į vidų, parūkysim, medučio arbatos, balkonė rūko ramiai savo, kur ateinat ratų pas babą nusipirkt, baba duoda ratų ir agurką. O agurkas kam, nu taigi saučiau bus, ką čia, nu tai nepagalvojat vaikai. Jo, tik man labai gaila būtų, kad jeigu baba pagautų policiją, nu jau viskas, jau tiu-tiu iki gyvos galvos, nes silpnesnė jau tokia jau emociškai, nes aš negalėčiau tiesiog nusamdyti ją gero advokato. Vienintelis advokatas, kokį aš jai galėčiau nusamdyti, tai būtų bičas, pravardė advokatas, iš rajono, kuris tiesiog teismo metu ant bazaro gerai visus pagauna, kur toks vyksta teismas, o atvičiai nekaltana. Nekalta, kur jisai būtų ant tiek prastas, kad po babos teismo jo paties teismas dar lauktų. Jo, nes man yra pikta, kad Lietuva yra tas dalykas, kad jeigu žmonės turi pinigų, mes jos kažkaip išteisinam greitai. Nu, bet ne šiom dienom, ar ne? Linkėjimai, engebautikai. Bet dažniausiai tai būna. Nes, pavyzdžiui, man pikta, aš esu pilietiškas žmogus ir aš norėčiau, kad jeigu jau baudžiam tuos, kurie kenkia valstybei, duokim ir žmonėm pasidžiaugti, ne? Tarkim, vatnikus. Blemba, pagavom į kalimą. Duokit man pasidžiaugti. Aš norėčiau tokį padaryti, jeigu išmetam tie loto sekmadieniais geriausių laikų per LNK, nes laisvas nepriklausomas, padarom tokį vata loto. Suvežam vatnikus, milžiniškas būgnas su bausmėm, Orlauskas veda, Vietoj bėgiojančių teleloto kamuliukų kūjus ir pjautuvas bėgioja ten. Nu ir Arlauskas, kas pas mus šiandien atvyko? Erika Švenčionė. Gerai, Erika, sukam būgną. Kova su meška. Ir kitas kadras Širinskienė, ruošęs. Fuh, tokie ten jau. Einai. Irgi ateina Juraitis, Barzdyla, oi, toks pasitempti. Šiukšlė, kurva. Nu, sukam būgną, kasmė, muzikinė bausmė. Visi kažkiet kaip įdomu. Ir uždedam jau tas ausinės, kur nenusiimsi. Ir ten grojam tik tris mano mėgstamiausios dainos rusiškos žodžius. Zabirai minės kariai, kad išprotėtų, nak, tiesiog, kad išprotėtų. O visų vadui, Paleckio, aš esu sugalvojęs specialią bausmę. Turą po Lietuvą. Žiūrėt, Game of Thrones, ta yra Walk of Shame, kaip darė tai karalienė, išteigė. Jo. Tai mes taip išrengiam Paleckį ir tegu pizna po visą Lietuvą. Ir mes įmėtum nepaprastas daržovės. Ne. Tas daržovės, kur mums tėvai rūdinį iš daržo parvežo.
kaip man skanu, bet aš nebeturiu kur padėti. Patikėkit, pas mane, aš vieno kambario būte gyvenu, pas mane moliūgai, akrastai, visų kitą, burokai, cukinijos, oboliai, kur grūdinės kultūros, kur atrodo ne Kristoforas gyvena, dėdė Derlius. Kaip gandras vaikštausi. Irgi ten viską suvalgiau, ten visus burokėlius, ten cukinės, bet vis tiek ta viena liko cukinė. Aš ją taip pakėliau, Jėzus, kaip kūdikėlis. Ai, tai gyvybės langelį, nu, žinot. Tegul ieško geresnių namų. Nes man pikta. Man yra pikta, aš tikrai pavydžiu kartais, kad mes ten išteisinam. Ir aš suprantu, kad mes vyrai skirtingai kartais nei moteris pavydim. Ir aš labai gerą moteriško pavydo pavyzdį mačiau, kaip tai atrodo, nes kovo 8 dieną aš dirbu ofise su dviem nuostabio moterim. Jolanta ir Kristina. Kristina yra ištekėjus, turi vyrą, puikiai santoka. Jolanta turi bičą, ten irgi atrodė tvirti santykiai. Ir kovo 8 mes sėdim, ten skraibinam ten savo klaviatūras, atsidaro duris ir eina kurjeris, tokia milžiniška ta puokštė iš Instagramo, kur ten vas kaip Vizgirda didumo tokia. Pastato ir Kristina, oh my god, žiūri Jolanta, jau akis tvinkčia, jau jinai žiūri per tas duris ir ta dienelė eina, ten Kristina fotkinasi, ten jau kojytė išmetus prie tos puokštės. Niekas neteina, niekas net jau 4 valandą vakar gal, nu, Kristofori, šaušo tavo laikas. Aš pasilinkiu prie Jolantos, sakau, tai gal pamiršo tave? Geltona kortelė, tiesiog taip. Gerai, ai, antrą kartą einu, tai sakau, gal namuose su Tadu kažkas negerai. Kritinė klaida. Apsiverkė, išėjo namo. Kristina sako, kaip tu gali taip daryti? Tik išėjo pro duris, pasėjau Facebook'e, jis complicated. O ką? Aš norėjau pagos, nugirdyti ir pasinaudot, ko jis mane laiko. Bet kitą dieną ateinam ofise, stalas, tortas padėtas ir Jolanta su sužadėtuviu žiedu. Mes tokie, o, sveikinam, ateina Kristina, pamatė žiedu, apsiverkė ir išėjo. Ištekėjus moteris, sako, ką, kaip čia veikia, čia tas paskas Stonkulė, 3rd kartą susižadėjo. Kaip tu turėjo vykti, kad taip grįžta Vidas Bareikis po pusvalanduko namo, žiūri jau be žiedo Stonkulė, tai aš jau piršausi, pasipirši 3rd kartą. Ne, nes man įdomu, pavyzdžiui, jūs, pavyzdžiui, ko jūs pavydit? Kitiems? Nieko, aišku, pirmoje lėsėdžiai pizamą. O jūs, serė, ko jūs pavydit? Paskutinį kartą, ką žiūrėjote žmogų ir galvojot, plemba, nu, norėčiau. Greito mąstymo, matau. Taip. O jūs, šnekutė? Taip. Dar ne taip šnekės. Ja, ką, ko pažiūrėjai paskutinį kartą pavydėjai? Neturi pulką, taip mirsiu, noriu, bet nu, kad tiesiog, nu, būtų fain. Ko? Valdžios? Kam? Kokios? Išveskit ją, tiesiog. Į vatą loto, viskas. Gerai, nepavydėt, ne, bet gerai, dabar aš jums užduosiu. Ar kada nors esat pagalvoję, kad blemba, kitų tėvai normalūs mano nachui? Yra, ne? Nes mano tėvas ir buvo ta vyriškumo mokykla. Mano tėvas, amžinatilsi, jisai buvo specialiųjų tarnybų pareigūnas. Ir jis mane auklėjo, nu čia vyriškumo mokykla baisiai buvo. Pirmas žaidimas, kurį mokė mano tėvas, buvo kortomis. Ne durnius, ne tūkstantis. Sabiralka. Jeigu kas nežinot, kas yra sabiralka, tai kai vienas iš maišo kortas, išmeta kitas renka nuo grindų. Tik kadangi mano tėvas buvo dar spec pareigūnas, jis nuimda pusę minutės ir tada išmeta. Ir aš renku vėl pusę minutės ir aš ten, verkiu, mažiukas bėgiau, vėl tam pusę minutės. Mama įeina į kambarį, aš atsimenu, sako, kam tu čia ruoši tą mūsų vaiką? Sako, gyvenimui. Paruošia, jo, aš į kazino neinu, va. Man purvinos grindys jau akis tvinkčia, nes... Labai įdomus pareigūnas buvo. Jie su savo tarnyboje saugojo Vytautą Landsbergį, jie kovojo prieš Vilniaus brigadą. Jie vieną kartą, čia tikras faktas, jie pagavo giboną, tą šiukšlę. Jie pagavo giboną ir nuvežė į tardyt. Ir aš sakau, tai ką jūs darėt, kaip jūs į tardyt? Sako, labai paprastai, girdėm degtinę ir mušėm.
Sakau, čia laisvalaikio dovanos jam. Ką iš čia? Kaip čia? Ne tokie metodai. Sakau, suveikia? Ne. Sakau, o tai kodėl tektinė? Sakau, kad kalbėtų. Sakau, pasakė kažką? Ne, tik tris žodžius. Kokius? Zabirai minės, kai žinai. Ne, taip ne. Aš kartais pagalvoju, kaip mane reikėtų kankinti, tiesiog kutenkit. Aš viską pasakyti, ten bunkeris, viskas, partizanai pasiduoda. Jo, kas liūdniausia, mano tėvas su bičiuliais jie įveikė Vilniaus brigadą, bet galų galiausiai mano tėvo įveikė Vilniaus degtinę, tai... Ai, nieko. Jo, mes... Jisai mane mokino plaukti ir mes užėdom stovyklauti, nu, brakonieriauti, ne stovyklauti. Mes sėdėm valtį, atsimenu, aš buvau mažiukas, ilgais plaukais ir tėvas ir klausė, sako, plaukai, Kristoforai, moki plaukti? Ne, ir pist ir išmetė apie valtį, aš sakau, tėtis, kestu, gelbėksiu, aš pats nemoku. Už plaukų paėmė, ištraukė viskas, nupurtė, nes aš šiaip labai ilgus plaukus turėjau vienu metu, nes mano tėvas neleido mane skirt. Nežinau, kad čia kažkoks spartietiškas ugrimas 90-aisiais, kai augi kur. Nes aš tikrai, aš buvau lygiai toks pat aukštas, kūdas, strazdanotas ir su tokiais šviesiais plaukais. Tokia rytų Europos Pepė ilgakojinė. Be jokių veido brožų. Tiesiog, bet taip įsivaizduokit, pienišką sriubą, tą baisę. Taip antakius du įmeskit, va. Kažkas tokio. Gardus kasnelis. Ir ta vardas, sako, Kristoforas, nu baigis. 90-ais, kodėl negali tiesiog, Antomas, Tadas, nu, Kristoforas. Nesakau, aš toks lengvas grobis buvau, tiek marozam, tiek kunigam, dar priešais bažnyčią gyvenom. Baisu. Ir man labai įstrigo vienas dalykas, kadangi aš esu pirmas Kristoforas nepriklausomo Lietuvoje, apie mane rašydavo straipsnius anksčiau. Ir aš turiu vieną straipsnį, kur apie mane rašo, ten, kaip aš leidžiu vasarą čia, aš su savo prosnelė. Palauk, paskaitysiu. Pažiūrėsim, ar labiau... Žodžiu, čia Lietuvos rytas, čia geriausias dienraštis tų laikų. Ir straipsnis skamba, kad švento Kristoforo diena Karoliniškėse ant dviračio. Ir man labai patiko, tiesiog rašo Kristoforo giminaičiai įsitikinę, kad vaikas labai panašus į skulptūrose vaizduojama šventai. Pats Kristoforas prisipažįsta esas panašus į mergaitę. Jei kas nors jį pavadina mergaitė, Kristoforas ramiai paaiškina, aš ne mergaitė. Ir niekada nepuola dėl to muštis. Ką aš galėjau sumušti? Nebent rekordą kaip ilgiausiai užtrukęs lyties nustatymas. Šį vieną kartą mokyklą mušiaus su klasiokė dėl šūkų, viskas. Ir aš puikiai suprantu, kad aš mokyklo jokių šansų su panom neturėjau, nes jos gi nenorėjo bendrauti su bičiu, kurių plaukai geresni už jų. Jo, blem, nu man labai, labai daug traumų sukėlė ta paauglystė ir vaikystė. Ir man mano vis gyvenime viskas vėliau buvo. Ten irgi bandė tėvas lytinio švietimo vežti pas moterį į rajoną, ten nuvežė pas Astą kažkokią. Sako, nu atėjom į tą būtą, aš sakau, sveiki, čia nejaukų, sako, man irgi nejaukų, užeinam Kristofo, sėdėm ant sofos. Jis sako, seniai tėtį pažįstat. Sako, jo, nuo mokyklos, oi. Ir aš mane nors ir nuvežė, kad prarašiu nekaltybę, aš negalėjau. Aš tiesiog išsigandau ir aš nekaltybę pradau tik tai 19 metų, kas man atrodo labai vėlai. Ir aš kažkada prie babos pasisakiau, sakau, sėdėm jau prie stalo kūčių, sakau, baba, šiaip jeigu ką, žinai, aš vėlai nekaltybę praradau, 19 metų, čia vėlai, ne, sakau, oi, kaip tau čia labai normaliai, čia, žinau, oi, džiaukis, bet nekaltybę praradau ekskursijos metu, Amsterdame, su prostitute, kur buvo pats blogiausias laikotarpis, prieš krizinis, 2009 metai, mama mane išlydė ekskursiją, duoda 5 eurų, savo Kristoforai, tik visko per vieną kartą neišleisk. Į pirmas pasitaikščias stiklinės durys, bet taip va. Ir mane, žinokit, mane tikrai labai sužavėjo ta infrastruktūra. Nu ten viskas, švaru, gražu. Esat kas nors buvo Rudnų Žvintų kvartale? Nice, kaip Akropolį, spindi, žyba ir ta moteris, tokia palaikanti buvo, sako, it's my first time, don't worry boy, come on. Ir mes ten darom tą seksinį palaikantį, sako, don't stop, gerai, darau.
Ir jinai, kadangi buvo žemesnė, aš galvojau, can I put your legs here? Sakau, it's not a yoga, boy. Gerai, tęsim. Ir man labai patiko, iš tikrųjų, nu, kaip čia nepatiks. Aš norėčiau Lietuvoje kažką panašaus turėti. Aš noriu legalizuoti. Jeigu tai yra, aš noriu legalizuoti prostituciją, kad tai būtų prestižinė profesija. Nes mes visi žinom jo, kad, ten prostitucija, tai yra seniausia profesija pasaulyje, ar ne? Tai kodėl jos nėra LinkedIn'e? Kodėl aš nematau piketuojančių prostitučių prie Seimo? O tik tuos su celofanu, kad ne. Aš noriu, kad tai būtų prestižinė profesija, kad būtų lengvai prieinama tiek nusipirkti, tiek užsiimti, kad tai būtų tiesiog keltų mūsų ekonomiką. Nes jūs įsivaizduokit, kaip būtų malonu, įsijungiate apsą, kaip CTB veiktų, kaip visiškai. Įsijungiat, o, į mūrų važiuoja tokia. Kur matot, kur ta miesto bitutė stovi, ten su Car Vertical dar sujungta, ten ryda, ten kas. Victoria Siegel, blemba, skendus ir daužta, bet be. Gerai, gerai. Eina ten. Irgi ten, su draugais pigiau, ten pasidalint, ten savaitgaliu pasiimt. Ir kas geriausia būtų, gali pasiimt, kad ir nydą kartu. Vis tiek grįžk kaip nors, paliekit, pareis, nežinau, arba kitas parsiveš. Ir kad būtų dar kaip nors, kad ir būtų galima lengvai užsiimt. Prostitucija būtų galima lengvai užsiimt kaip bolto kurieriu tapt. Atvarėjai pas mūsų ofisą, gavai ačiū ten ir pisi ten su dviratuku, kur sėdit jūs panos ten špriciukų prigėrusios, o, Kristoforas, koks egzotiškas vardas. Išsikečiam, jo, išsikečiam. Ir žiūrit, atvažiuoja jūs per žemėlapį, sekat. Jau žiūrit per langą, nėra jis. Kur va dar ankstesnio užsakymo nebaigęs matyt. Žiūrit, Kristoforo įvertinimas 4 koto iš 5. Komentaras čia kažko, Alma palikus, Kristoforas gerai vanoja, bet neįmanoja. Nes aš turiu prisipažinti, aš sekso metu tyliu. Mane tėvas mokė, jausmų nerodik. Aš sekso metu, kaip tas tikras lietuvis, ta vaga, ta dirba tiesiog. Atidirbu ir net kai aš net orgazmo metu, kaip pats geriausias jausmas gyvenime, aš skambu kaip ta mažai kojas pirštelį stalo kambą, tai jis negas. Aš į dušą. Turiu dar vieną pasiūlymą dėl prostitucijos viešnamis. Didelis viešnamis. Pavyzdžiui, Kaunas, dėja jau turi, savivaldybė vadinasi. Ten dvim valiutom galima atsiskaityti. Vau. O Vilniui, pavyzdžiui, man norėtos, kad viešnamis būtų Lukiškių kalėjime. Nu, nes tas pastas jau tiek sekso matęs, kad oi. Nes man pikta, kas dabar vyksta su Lukiškių kalėjimu. Ten visokie koncertai, ten meno inkubatoriai. Ne, jūs įsivaizduojat, kad dabar Henrikui daktorui pasakytų, kad jo buvusioj kameroj kažkoks bičas violetiniais plaukais kombučą verda. Jisai daktaras neamnestijus, jis eutanazijos pasiprašytų. Jo. Šiaip mano tėvas buvo dar labai taupus ir aš kovat neperėmiau aš to taupumo, nes jeigu būčiau, nu, galėčiau įsigyti kažką ten, kad ir apsikabint moterį už pinigus, aš tikrai išleisčiau. Nes mano tėvas turi tokį taupumo rekvizitą, ta žinot, ta didelė vyriška piniginė. Su saktele tokia, su rankina nešiodavas, ten irgi atsidarai, ten visos nuoldų kortelės, ginklas iš kažkur, babos sukinė, na, mes važiuodom su jo brakonieriauti, aš jau tai pagalvės dėdavus tiesiog vietoj hantelio. Jo, ir kas įdomiausia, jis tikrai buvo vyriškas labai, jis buvo Vytauto Landsbergio apsaugos tarnybos pareigūnas. Ir man atrodo, kad aš šitą labai didžiuojas, čia jo medalį yra ant scenos, kurie po mirties, po jo mirties man atiteko. Ir aš galvoju, ant kiek sudėtingas darbas buvo, jie saugojo mūsų nepriklausomybės tėvą, ar ne? Ir aš dabar pasižiūriu Nausėdos apsauginiai. Ar daug ten to darbo? Kas, jūs pagalvokit, kas galėtų į Nausėdą kesintis? Kas, tvirtas charakteris? Nemanau. Bet matėt, dabargi vis nauji kostiumai, tų apsauginių, čia jie aukšti ir gražus yra. Kur jau čia net jie rimtai per daug į darbą savo nežiūri, kur iki šešių atidirba, blemu, dar kažkaip jėgų turi, gal prie bardako įėjimo pastojim tokį. Ir Nausėda baigia darbą, ten užpildo paskutinius dokumentus, ateina galvo, ai, dar gal paskutinį tekilytės ir namo, ir ateina tie patys tojami, ne tavo vakaras, ne tavo. Aš nežinau tikrai, ar jie per daug jį gerbė, kur
ten koks NATO summitas vyksta, tie apsauginiai visą dieną šūto, tam limuzinė, gal blemba, kaip pavargau, nusėda, jau šoka po susitikimu, su vyrai namo užėm. Koks namo, ko tu mum aiškinsi, sėsk, tu vairuoji, matėm, nieko nedarai per dieną, kad kas tu yra? Kur, mačiau vyko naujų mūsų partnerių NATO kažkoks pristatymas, pabradė ten naujausia technika, sraigtasparniai tankai irgi nausėdo, atvažiuoja ten su uniforma, prezidentas pasipošęs ir norėjo kietą fotkę kirst prie sraigtasparnio atsirėmęs nusifotkint ir šlipo vėl, per nagus pisa, sako, nedlysk, į tanką jis įsėda per didelis, kaip aš išlindęs, ką tu darai. Bet iš tikrųjų man visi... Visi pareigūnai, visos tarnybos yra superherojai, čia yra nemažai Lietuvos kariuomenės, kurių norėčiau, kad jiems suplotume tiesiog. Ačiū. Ačiū iš tarnybą. Jo, superherojai, tik tai mano tėvas irgi turėjo labai tokią supergalę, kurios aš gaila nepaveldėjau. Ta supergalė yra viena vyriškiausių, kokią aš įsivaizduoju. Ir ta vyriškiausia supergalė yra, kai vyras moka taisyklingai išsipūsti nosį be servetėlės. Esat matę, eina čia stoty, apsimyžęs, bišas, gatos, jisai, puf! Nu ir džentelmenas jau. Kur irgi ten, arba per du tos, fuk, fuk, praputimą, tar tekš tokį, blem, on, šiurpas eina, Negaliu, kur... Ir aš bandžiau šią vasarą, galvoju, nu, pabandom. Važiuoju dviračiu be rankų, technausi nesagroja, nu, galvoju, Kristoforą, nenuvilk tėvo. Minu, fuk, fuk. Blė. Du snarglių antpečiai. Va mano, super galia. Bet ką aš tikrai paveldėjau iš tėvuko, norą linksmintis. Jau ką moku, tai užpjaut. Tik gaila to nebadariau, nes aš jau 2 mėnesius kaip laivas. Aš nemoku gerti, dėja, labai atsiprašau, nemoku gerti, nes mano paskutinis išėjimas buvo su Visgirda. Susitarėm išėti vienam alui ir karokę. Vien toks, kur vienam alui, jo, vienam alui. Sūdo žembokalas, užsiverčiu, tum, sėdžiu vandens dviratį. Kur baras, kur, žiūriu, vidury ežero sėdė vandens dviratį, už nugaros Visgirda, su kažkokia mergina, žvengia, sakau, Visgirda, kur mano batai, sako, jo, tau batai, Ir kišenė, kažkokios tabletės, išmečiau į vandenį, sušoko antys, sukapuoja tas tabletės. Sako, ką čia vyksta? Sako, Giovanis trakų piligro, ai mes trakuose, nice. Nes aš nebenoriu tokių rytų, kas, plemba, kariuomenė neparuošė manęs tokiam dalykui. Čia man, net išsigandau. Kur, aš rimtai nemoku gerti. Pas mane santykis su alum yra kaip brolių Lavrinovičių su aplinka. Po vieną niekur nevaikšto. Visą laiką, du minimum. Ir man daktarai pasakė, Kristoforai, liaukis, nes kai sustosi gert, pagerės sveikata, pagerės miego kokybė. Gerai, aš nebegeriu, bet aš blaivas negaliu užmigti. Kaip jūs miegat blaiviai? Ir kas blogiausia? Stepa, aš einu miegot, girdžiu ten cukinę šneką, apie babą galvoju. Tėvo balsas, gerk. Ne, negalima, Kristoforai, negalima. Ir netgi kai aš užmiegu, aš griežiu dantim. Čia yra rimta problema, ar man krenta pliombės ir čia... O aš netaupus. Ir aš turiu tokią gerą draugę, odontologę. Jinai ten sėdi, nežiūrėsim, savo srities profesionalę. Aš nuėjau pas ją. Jinai sako, Kristoforai, mes turim tavo sprendimą, padarysim tavo, išliesim kapą. Aš toks, oi, super. Gerai, sako, čia dabar visi daro, čia. Sako, o padės, sako, ne. Geriausia, Kristoforai, būtų, kad nesinervuotum gyvenime. Sako, o tu jogą bandėjai? Sako, tu dirb bandėjai? Sako, gerai, o tai padės? Sako, nu nežinau, gal. Šiaip, o sako, yra kažkoks šalutinis poveikis? Sako, jo, buvo pacientas, išlėjo kapą, miegodamas, perkando, užspringo ir čiut nenumirė. Tik su paramedikais atgyvino. O, dabar tikrai užmigsiu. Dabar jau užmigsiu. Nu ir išlėjo man tą kapą, aš jau eilę mėnesių su ją esu. Ir ėjau miegoti. Čia nepresniausiai naktį remiau tą kapą, ėmiau ir netyčia sulūžo per pusę. Aš gau, blemba, ką daryti, reikia paskambinti tai savo draugiai. Sakau, labas, atsiprašau, kad apie laiskambinu, sakau, aš kapą per pusę sulaužiau. Jis tokia, jo, ką tu tėvo lankai, kas tau yra? Sakau, blet, ne tą kapą. A
Aš nekapuosiu. Suklijosim, Kristoforas, suklijosim. Jo, aš rūpinosi savo sveikatingumu. Ir pradėjau vaikščioti ir į masažus. Ir bėgioju dabar. Ir įveikiau savo pirmą gyvenimo pusmaratonį. Nesiruošęs, ten šūdas. Nereikia net plot. Kur... Aš atvariau tą bėgimą. Ten didelis renginys, ten tūkstančiai žmonių susirinkė. Aš suprantu, kad aš taip nepasiruošęs, nepasitempęs. Jis kaip iš sportinalo reklamo, aš su inkariukais ir su plyštais šortais ateinu. Ir aš suprantu, kad čia skemas. Nes ten tokia trenerė veda apšilimą, ten, hei, ten tuos darom sukinukus. Ir per mikrofoną tūkstančiam žmoninai sako, hei, jeigu jūs atvykote čia, jūs jau čempionai, nes jūs atvykote. Ir aš gau, aišku, ką tu man kito sakysi, kai aš tau 5 eurų sumokėjau. Už bėgimą aš gau, kokia nesąmonė, kodėl aš mokėjau. Nes man mokėti už sportą yra tas pats, kas dabar labai madinga, tylos stovyklos. Žinot, kur nuvaro kolektyvas, susimeta šaibų, važiuoja į stovyklą patylėt. Jūs namuose žaiskit tylos karalių. Kas jums yra? Mano paskutinį santykį irgi tylos stovykla buvo. Irgi telefoną atėmė naktin. Baisu. Ir, bet kas man labai patiko bėgime, kad bėgi yra kiekvieno kampo savanoriai prie tos stotelių. Ten dalina pitaukus. Ei, nedaug liko, finišas jau čia pat. Ir aš gau, va, kas studentų sybė savaitgalį sveikia. Tie, kur draugų neturi. Nes aš taip norėčiau, kad mes kiekvienam ofise turėtume po tokį juozą liesi prie kavos aparato, kur užsipysė po dienos pietų grįžtat, bet jis, hei, pensija tik po 40 metų, bičiuliai, hei. Nice, ačiū tau. Jo, ir man jis, aš taip pabėgo, aš nepasiruošęs, ir išsirinkau tokią porelę, kur mano tempu bėga, ir aš bėgu ir girdžiu, ką bičias savo panai sako, žinai, aš kaip bėgu, aš taip atsipalaiduoju. Aš bėgu, aš krūvius pėlu. Toliau sako, žinai, aš kaip bėgu, mano mintis tokios lengos, aš gau, vėl tėvas man, o gal gerk? Gal grįž per gerimo, Kristoforai? Ne, negaliu, nesakau, nemoku gert, nes, žinot, kai tau 32 ir man 33, pachmas yra siaubingas. Čia yra, čia net ne kariuomenė, čia atranka į arą. Čia sulaužtas be gyvybės atsikėliu. Aš per paskutinį pachmą atsikėliau, toks jausmas lyg galvoj šeimų maršas vyktų. Kur tūkstančiai balsų man taip, gėda, gėda. Atrodo, kad į dešinę ausį toks žemaitis suragu. Orlauskas, kažkur ten taip. Ne, čia yra siaubinga. Kur šiaip netaip atsilenkiau, sėdžiu ant lovos krašto, nu, apsimyšiu, jau kokiu. Daugiau aš nieko nebepadarysiu. Aš taip parėmiau galvą ir gau, prie mano lovos stovi veidrodis. Nu, ten žaidimėlė, nesvarbu. Stovi veidrodis ir aš žiūriu, ką tu man primini? Aš taip žiūriu, rūpintojėlis. Senas prasigėręs dievulis toksai. Nežinokit, anksčiau jūs atsiminat, kas jaunesni turbūt, pagirio šiek dar geriau. Čia antrą dieną maratoną, aš maratoną bėgšiu, nesiruošęs. Kur apsirengi kaip nors linksmai, ten išbėgi alų su dantimą ir būtent. Wow. Dabar aš apsirengiu tiesiog nuo tualetą, apsirengiau kostiumą, atsiguliu taip na ranką sunėlės ir laukiu, kada tėtis ir senelis jau tai rodo. Tai kas blogiausia, kai tau 33, pachmas ne tik nuo alkoholio, ir nuo maisto būna. Viskas. Aš dabar... Mano irgi va, tėvukas apgynė Seimą nuo rusų. Aš nuo čipsų su kola negaliu apsiginti, nu... Silpnuolis. Kur... Jeigu mes su kolegom einam dienos pietų cepelinų ir spirgu, kitą dieną biuletenis. Viskas, lašalynė ten. Aš būna babai paskambinu, sakau, baba, gal kūgelio? Sako, jo, sekmanės, savaitę ruošiuosi, bulvių tarki. Spirgus, aliejų geriu, tokia Maybacho dieta vadinavoji. Ble, baisu. Ir šiaip dabar, kadangi tikrai rūpinuosi savo sveikatingumu, į masažą pradėjau vaikščioti. Ir kolegos jau pamatė, kad tipo, pagerėjo nugarytė mano. Ir aš šiaip labai ilgai rinkausi specialistą, nes nu, čia buvo toks iššūkis. Man čia nusirengti prieš kokį žmogų. Ir išsirinkau, per programėlę susiradau Nurlan masažą. Ir aš gau, wow, ateisiu ten tokia stalo didžio azietė, ant manęs pavaikščios, ten bus labai malonu. Jau blogas dalykas, kai mane apsas atvedė prie to pastato, žiūriu, kad Nurlan masažo yra rusi. Ir manęs laukia Nurlanas.
vyras, pas kurį tobulai sutvarkyti antakiai, barzdelę, rankų, rankų dydis, ne, už mane didesnis, pas jį plaukų, va čia, daugiau nei pas visgridant viso kūno. Ir jis be emocijų toks, einam, gerai, užėjom ten tą tantrinę muziką, smilkaliukas dego, smagu galvoju, ir taip pat parodo stalą, tas suskylė, aš atsigulu nusirengęs, net nedaro masažo, eina taip braukia pirštų man per nugarą, sako, Kristoforai, jaučiu įtampą. Tu čia jauti įtampą? Jis čia jaučia įtampą, liečia jis mane. Tu tai pirštus praražo, sako, gerai, Kristoforai, dabar pabandykit atsipalaiduot. Bet aš bandau, sako, pradėsi masažą. Jis pradėjo minkyti mane baisiausiais skausmais. Ir aš dabar suprantu, kodėl gibonas nepasidėjo, nes skausmas geras. Skausmas išlaisino ir jis mane praminkė, kad aš jau taip gerai jaučiuosi ir aš dabar pripratau. Ir man kolega sako, Kristoforai, tipo, pasitempęs gal Nurlano kontaktą. Nurlanas yra mano. Irgi. Galėsiu duot. Ne, neduosiu. Kur mes, aš atvariau vizito pas jį, sėdžiu laukiamajam. Ir žiūri, išeina Nurlanas su milfienė kažkokia, žvengia, pirmą kartą mačiau, kad emocija jisai rodytų. Žvengia, kas ta pizda? Ko jis mane sakė? Jo, nes ir paskutinis kartas aš atvarau pas jį, žiūriu, nėra Nurlano, bet pasitinka dvinukės. O čia jau svajonės išsipildymas. Čia aš jau galvoju, kad viskas, keturios rankos, mane iš masažos, aš ten kilsiu aukštai. Ir jos taip blogai darė masažą, kur aš guliu, jos atrodo lyg keturių žuvėdros man per nugarą, tiesiog snapelis kapotų. Kaip Palangos tiltų prabūdęs. Jo, tai nes mes vienam į pabaigą, aš tiesiog dar noriu pasakyti, kad labai smagu rūpinkite savo sveikatingumu, nes man tik daktarai pasakė, kad reikia sustoti. Pasitikrinkit kraują, nes aš aukoju kiekvieną mėnesį kraujo centre kraują. Ir jeigu žinot, prieš aukojant, jį patikrina, ar jis geras. Ir aš daviau tą mėginėlį, grįžta seselė su to mėginį, žvengia, sako, Kristoforai, aš nesuprantu, kaip tu dar pastovi. Ta prasme, čia tokių skaičių mes nematėm, mes nei imt, nei duot negalim. Gal tau kraujo kažkokia iš mūsų? Nes aš įsivaizduoju, jeigu mano krauja būtų perpilę žmogui, kuris reanimacijų gudė ir dar tais laikais, kai aš baisiai judėdavusi, toksai, toksi į opimą, tiesiai, važiuojam į opimą. Nes aš jūs norėčiau palikti su tokia mintim, kad darykim gerus darbus. Paukokime Ukrainai, gyvūnėliams, bet kam tik galim. Ir svarbiausia pasirūpinkim artimaisiais, nes babai paskambinti aš visą laiką galiu, o su tėvu atsveikinti aš dieną galėjau. Jisai mirė dieną prieš, kai turėjau aplankyti į ligoninį. Čia tikras faktas. Ir taip jau gavosi, kad kai jį kremavo, jo urna buvo pas mane namuose. Nes per naujus metus ten, žodžiu, užgėrė dopkase ir, nu, kročiai, sakė, negalim kasti. Ir dvi dienas aš su tą urną gyvenau namuose, aš pasakiau viską, ką galvoju apie jį, ten rūkiau, gėriau, keikiausi ir taip toliau. Ir rytą, kai jau turėjau jį laidot, aš atsikėliau ryte, atinu į kambarį, jungiu šviesą ir žiūriu tą urną su pelenais nukritus ant žemės ir pelenai pasklydė pagrindis. Tai žinot, ką aš dariau? Nusėmiau pusę minutės. Ir žaidžiau sadiralką. Ačiū, labai Vilniau. Ačiū. Ačiū.